Viena iš mūsų misijų tai būti patikimu partneriu ir sąžiningos konkurencijos pavyzdžių visiems dviračių verslą plėtojantiems partneriams ir konkurentams, sako uždarosios akcinės bendrovės Vasarė Šiaulių padalinio vadovas Žilvinas Linkus. Šiauliuose atidaryta parduotuvė prekiaujanti gerai pasaulyje žinomų firmų dviračiais, skirtais ne tik laisvalaikiui, bet ir profesionaliam sportui. Pas mus yra didelis asortimentas dviračių ir prekiaujame mes labai senų gamintojų Fuji dviračiais. Jų pradžia prasidėjo Japonijoje, dabar ta įmonė yra amerikiečių. Turime taip pat ir Vinoras, Highbike dviračių, yra jie visi vokiečių gamybos. Bei turime žmonėms už prieinamą kainą geros kokybės drag dviračių. Su drag dviračiais važiuoja ir Ukrainos rinktinė, bei Rusijos kai kurios komandos. Tai turim ir pigių, ir brangesnių modelių dviračių. Uždaroji akcinė bendrovė Vasarė yra visų šių dviračių ženklų vienintelė atstovė Lietuvoje. 18 metų patirtį turinti ir gerus santykius palaikanti su atstovaujamų ženklų gamintojais, uždaroji akcinė bendrovė Vasarė užtikrina patikimumą ir kokybišką aptarnavimą. Tobulina dviračių detalių ir aksesuarų pardavimą, sėkmingai vysto prekybą internetu. Norint išskirtinio dviračio, bet kurį jums patinkantį modelį galite užsisakyti iš viso uždarosios akcinės bendrovės Vasarė atstovaujamų gamintojų asortimento. Atvežimas truks ne ilgiau nei 2 savaites. Kiekvienam dviračiui suteikiamas 2 metų garantinis aptarnavimas. Nuo balandžio Šiauliuose dviračių parduotuvėje Vasarė pradės veikti ir dviračių remonto dirbtuvėlės. Profesionali pagalba visiems dviratininkams ir dviračių mėgėjams.